laisvadienis buvo su saulutė, o darbadienis prasidėjo su lietučiu. Labas rytas visiems, labas iš penktadienio ryto. Ir jo, šiandien jau vėl šokom savo žirgelio plėdinio. Viskas pakrauta, viskas paruošta, tik tais, kad debesėlis atslinko. Tai tęsim toliau maršrutėlį, važiuojam link vienos vietos, truputį giliau į salą, kai vėl grįžinėsim link pakrantės. Tikras rudenėlis, lapai visur biuro, raudonuoja, lietutis, 15 laipsnių, dar pakils, dar porą laipsnių pakils temperatūra, bet čia tas lietus, tai ateina, tai praeina, labai greitai debesis pūsto, tai didelės problemos nėra. Upės krioklys. Jo. Bet aš važiuoju į Kirere upės Rockslides. Kur galima nučiuošti nuo akmenų. Tokia atrakcija. Šiandien liko man 2 km. Tai varam pasižiūrėti, kaip ten atrodo. Ir apskritai, ar ten yra žmonių. Kirere Rockslide. Nu jo, su tokio realiu, turbūt mažai kažinais pliuškenasi. Bet aš čia atvažiavau per 1 km tik dėl šitos vietos. Ratukas tik dėl šitos. Įdomu pamatyti. Viena mašina yra. Viškai pavargau. Kiečiu su kilopartos tam du. 5-4-8. Ok. Kietai. Hi guys. Nu, kaip čia atrodo? Wow. Ir čia šit ir hebra nuo čianais slaidina jį į tą baseiną. Bet kiek mačiau iš nuotraukų, jie pasikiša ten kažką. Nu, bet kokią lentą. Toks biški dangerous. Bet jau, va čia šitas ravės stipriausia, tai jie turbūt ir iščiuožia. Geras. Visai įdomu pamatyti. Nu jo, dabar ne sezonas, ką. Kovo galas, jau čia tuoj prasidės antras mėnesis rudens Zelandijai, tai jau nebe ta temperatūra, kad prie 15 laipsnių lakstyti į vandenį. Bet jo, kiek mačiau iš nuotraukų, tai čia žmonių susirenka, kai yra geri orai ir šiltai.
kokie gaunasi natūralus gamtos atrakcionas. Tai jeigu kažkas važiuosit į Zelandiją, tai vadinasi Rere Rock Slide. Čia tokių įdomių skylių išmušta, išgriaušta. Fainai peliūkštis, sauliukai, eisiu pavalgyti normaliau kažką, nes ten 2 kilai, o mano skrandė tik tais bananas ir biškį guminukų. Gal ir apsiprausiu. Kas šiandien mūsų pusryčių per brūkšnelį pietų asortimente. Turim grūdėtos varškės. Jei trūksiu batoniuko su uogienė, jei kur uogienė. Čia nėra. Stengiasi maistą gali laikyti, bet biškį per daug svorio, tai reikia paskaidyti ir ant priekinės tašiuko. Štai uogienė. Tai jeigu pritrauksiu uogienę su batoniuku, mandariniukai, šitie skanus. Ir Bundabergas. Bundaberg. Su mango. Skanus. Australai gamina. Nu va, miškį padžiūvinsim aikinės prakaituoti visą šlapį. Dar neaišku, nuo prakaito ar nuo lietaus. Tai jeigu tai važiūrint žemėlapį, tai realiai aš čia miegojau. Ir tik tai jis dėl šito taško čia atvažiavau. Nu buvo įdomu man, kaip tie slidingai atrodo. Tada biškį reikės dar pagrįžti ir iššoksiu į kitą kelią ir tokį ratuką apsuksiu ir grįšiu į tą patį keliuką. Tada judėsim toliau jau į pietus. Tai vat toksai zigzagas. Va taip maždaug atrodo, kai čia žinėja. Dabar irgi mačiau, kompanijos atlikė, pasiėmė lentas, bet jau su hidrokostimais, nu, nes jau nėra taip šilta. Kiek rašo, kad tas slaidas gaunasi 60 metrų. O nusileidė į tą baseiną, kuris yra 4 metrų gylio. Bet jo, on your own. Rizikos vis tiek yra. Nu, o čia tas krioklis, kur pravažiavau prieš tai. Tiktais per viršų. Nu, gerai atrodo. Toks įspūdingas. Tokia siena. Nu jo, vasara būtų fan ir pūkštelt. Dabar tai... biškį trūksta laipsnį. Šeštaisiais metais pastatė tiltelį šitą, kurį aš ir pravažiavau, aš kaip suprantu. Anksčiau čia ir buvo hidroelektrinė, kai dar nebuvo elektros atvesta, tai ūkininkam. Bet paskui 48-aisiais matau, kad panaikino, kai jau buvo pagrindinė main power atvesta į regioną. Jo, tai čia buvo rock slidai. Čia dabar aš esu, dabar grįšim iki, ir galvoju, čia nedaug. Ai, čia Gizburnas, čia biškį mastelis kitas. Jo, čia aš mėgojau. Dabar biškį čia pagrįšim ir kitas ratukas bus, tai buvo maždaug, ir vėl šoksiu šitą kelią. Nebėga tu, ne? Drąsios.
Kur čia padangęs užminiau? Vienas sako, koks gražus žirgas. Prižiūrėtas. Turiu tau kai ką. Nu, imkim, morkyti. Nenori morkos? Nu va. Gražus. Tikrai nenori? Nu, gerulė yra. Cukriuko biškė. Nu gerai. Nenorim. Aš užtat mielai suvalgysiu. Savo šitokį kalną užkilau. Dabar kalno viršūnę lakstysim, iki kol nusileisiu. Gal čia nuės tai kalatonė. Važiu takais tokiais. Sakau, ne vieną kilometrą neatsinko tai asfaltą mačiau. Jau čia jisai dar negreitai pasirodys. Aišku, šiaip bairis toks keliukas. Čia ir vėjo nelabai užpučia. Bet tikrai greičio nėra. Ir mašinų nėra savo ramiai slėniais. Kelsiu droną, pasižiūrėsiu, gal kažkur jau asfaltuotas kelias prasideda, bet jokių užuomazgų. Dar turbūt reikės papuškoti, kai kokią miestelį nedavažiuosiu. Šiaip grinai toksai slėnių keliukas primena Čilę. Gerai, kad čia daugiau žemyn negu į viršų. Tai dar nėra taip blogai. Man atrodo, jau prasidės. Nebus, kad po tilto vėl baigėsi. Nes dažniausiai taip ir būdavo. Čia gal senasis kelias. O čia brand new. Oh yeah. Nu viskas, atsikalatau. Turiu 91 kilo. Nežinau, ar šiandien pavyks ištrūkti iš to viso
ratuko šiandieninio ir grįžti pagrindinį kelią, ar nepavyks. Saulė leidžias. Varom. Tryna put your nose in it, I ain't gotta lie to you. New whip in it, it be hard not to speed in it, I ain't gotta lie to you. Talk with a lot of emphasis, like me, only difference is I ain't gotta lie to you. I know you're gonna learn to love me, cause I be pretty when it's ugly. I hit her with a Dougie, I told her baby girl you love me, but keep the gavel, don't judge me, I'm everywhere the sun be. I'm at the crib saying nu dar minam laikom kardaną. Nu išminsiu aš šiandien iš to ratuko. Man čia sportinis interesas, ta visa lupa, kur pradėjau ten ir pabaigti. Aišku, būtų pakeliui, tai gal ir į Gisborną grįžčiau. Ten pat pernakvočiau, bet ne pakeliui. Kažkur jeigoje stosiu, bet dar yra kilometrų. Dar reikia pakapot. Nu ką, bičiuliai, po 8 valandų ir 13 minučių minimo priminiau ir atvažiavau. Prie lauko. Garas eina. Kiek turim čia laipsnį? O, net 9 laipsnių jau nėra. Ir šiandien turim 1,28 9,8 km. Jo, tenais eina pagrindinis kelias. Ir galvoju, su ko aš nuo jo, tai ką aš žinau šiaip. Čia radau tokį žolės kelią tarp vienos plantacijos ir kitos plantacijos. Tai čia jau tikrai niekam netrukdysiu. Nėra čia pagrindinis kelias, teismas kuklus, viena kita tik mašinėlė pravažiuoja. Jo, tai biškį oras atvėso, užsidėjau ir priešnės jau. Tai jo, reikia kažkur nusimesti, palapinę pasidaryti, avokado burgerį ir išsmigti miegoti, nes jau biškį lavoniukas aš. Tas žiūrkelis labai, nu, jisai ilgas buvo, nemažai valandų. Išsekino, tai jeigu būtų plentas, tai dar viskas ok būtų. Bet tas kalatinė, tai jo. Nesuprantu, kaip kiti mėgsta tą offroadą. Nu, aišku, pas mane nėra jokių čianais ar jokių amortizatorių nėra. Tai, nu, kietas dviratis, tai viską jauti, viską, kiekvieną akmenuką. Jo, not bad. Nu, visai neblogai. 21 diena. 1,8 km. Totaliai tuo turėsim 1,5 tūkstančio km. Ir jo, trečia savaitė kelionės užbaigta. Artėja mėnesis. Atrodo, tik ką pradėjau rašyti. Greitai.
Va taip ir atrodo avokado burgeris. Turim avokado sielą. Tokius pasidarau ir kapoju. Visai neblogai. Reiks su damuš, kad paskui neištyštų. Tai arba šiandien visas damušiu, arba rytoj ryte dar damušiu likutį. Ir bus good. Energijos bomba. Ir gerųjų riebalų bomba. Tai viskas, baigiu valgyt ir einu miegot. Ir sėtis. Susitiksime rytoj, bičiuliai. Iki.